gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalvas. Vienas laukia ne karys. Bet jei mastai tu ir vienas nuveiksi daugiau. Jaučiatės pavargę, trūksta energijos. Nu tai Red Bullis jums į pagalbą. O visiems kitiems pasiūlysiu natūralių priemonių. Už mano nugaros pievelė, kurioje matau priaugę, pridygę gauromečio. Rusiškai tai vadinasi Ivančiai. Kas nežinot, kas tai per daiktas, tai truputį pasidalinsiu informaciją, žiniomis, ką man papasakojo tėvas. Reiškia, tas augalas, paskui aš jums parodysiu, kaip jis iš arčiau atrodo, kas iš jo vartojama. Iš jo daroma arbata, arba, sakykime, ten milteliai kapsulėse, bent jau anksčiau buvo daromi Tarybų sąjungos laikais. Prie Stalino, prie taip nekenčiamo ir nemėgstamo Stalino, buvo visa industrija. Ir miltelius, va, šito džiavinto augalo lapų, ten žiedų, dėdavo į tam tikras kapsulės ar presuodavo į tabletes ir duodavo kariams. Ir kai prasidėjo antrasis pasaulinis karas, didysis tėvynės karas, Hitlerio vienas iš pagrindinių uždavinių buvo subombarduoti plantaciją šito augalų, kad nebūtų žaliavos fabrikams, kurie gamino tas tabletytės tokias. Nes vartodami tas tabletytės kaip natūralų homeopatinį, gal čia net toks žodis, kaip natūralų produktą, sakykime, tie tarybiniai kariai, gynėjai, šitų su žemė į rytus nuo tos Vokietijos, jausdavosi labai energetiškai pakilėti. Ir jie galėdavo, sakykime, 3 paras be miego, be poilsio gintis. Aktyviai, ne šiaip savo stovėti, bet ir buvo fiziškai ištvirmingesni. Tai vat, ir tokias istorijas, dabartinė istorija, nutyli ir jums perša farmacinius visokius pakaitalus, chemijas, visokius ten Red Bullius ar dar kažkokius surogatus, tai skatinančius jūsų energijos pakilėjimą. Tai prieisiu arčiau, parodysiu, apie ką čia kalba eina. Va taip atrodo žiedai, va taip atrodo lapeliai. Arbata galima ir iš tų žiedų, ir iš tų lapelių. Lapelius aš nusiskinu, tiesiog paimu iš viršūnės, vieną ranką prilaikai, kitą va taip va, nutraukia ir lieka koštas lapelių, kurį galima įdėti į pintinę kokią. Tai lapelius galima taip džiavinti, bus žalioji arbata. Galima juos sutraiškyti, susmulkinti ir paskui supresuoti kokiam stiklainyje. Ir kokį čia žodį geriau fermentuoti. Tai tada gaunasi juodoji arbata. Ruda tokia gaunasi. O iš tų džiavintų žiedų gaunasi rūžo arbata, vos ne vaisinė kažkokia ir taip toliau. Esmė tame, kad gaurometis, tobiš Ivančiai, ir yra tas vienas iš nedaugelio produktų, kuriame tiek daug vitaminų, tiek daug įvairiausių mikroelementų, kaip mokslinės galvos, kaip sako, ir nelabai su jais pasiginčiasi, kad nelabai rasi dar kokį nors kitą augalą, turinti savyje visą tą kompleksą reikalingą žmonėms, tų mikroelementų, vitaminų, amino rūgščių įvairiausių, kurių ne visas žmogaus organizmas sintezuoja. Tai nesiplėsiu čia baisiai į kažkokią botanikos pamoką. Tiesiog einu, prisirinksiu, kol dar žydi. Rekomenduoju ir jums. Primenu. Lietuviškai. Gaurometis. Rusiškai Ivančiai. Google'as jums į pagalbą. Pasižiūrėkit. Gal nepilną informaciją gausit. Ta, ką pasakiau, atkreipkit dėmesį. Turėkit omeny. Sėkmės. Na ir dar apie porą svarbių dalykų, jeigu išeisit rinkti gauromečio. Šiaip šis augalas daugiausia auga tarp įvairiausio
dilgėlių. Taip, kad apsirenkit normaliai, kaip sakant, pasiruoškite kepiruotę, nes grįšit sukandžioti bimbalų, pridilginti dilgėlių ir dar visokiais brudais aplipę. Nu, ne brudais, bet žydo blusom. Nu, čia va, viksvos įvairios. Ir antras dalykas labai svarbus. Gamtoje viskas auga. Nu, gal garsiai pasakysiu, žmogui ir dėl žmogaus, ir dėl visų kitų gyvų padarų. Todėl mokėkit dalintis. Nepulkit atradę visą kokią nors plantaciją iš eilės, kaip su dalgiu, šniot. Prisirinkit tiek, kiek jums reikia. Nu, lapelių galit rinkti, stenkitės neišmindžiot baisiai, takų brydžių nedaryt. Ir parodysiu va konkretų pavyzdį. Palikit, va taip, lapelius va nuėmė, palikit, nu, bent pusę žiedų, kad jie turėtų galimybę toliau užmegsti vaisius ir pasidaugint po to, kai jūs čia išeisit. Nes jeigu viską nušniosit, kitais metais toj vietoj nieko neberasit, ne tik jūs, bet ir kiti galbūt atėję. Taigi, dalinkitės, nekenkit gamtai, to pačiu ir savo.